Marčiupys. Kartą jauna graži bajoraitė įsimylėjo visai neturtingą smuikininką. Oi, kaip jie vienas kitą mylėjo, bet vestuvėm labai priešinosi jaunosios tėvai. Tais laikais labiau vertino turtą, kilmę, o ne žmogų. Tada jie sumąstė slapta pabėgti ir susituokti anykščiuose. Bėgo per pievas, per laukus, per miškus ir pribėgo upelį. Tas upelis tada dar vardo neturėjo. Sustojo nežinodami, kaip dabar reiks jį perbrist ar perplaukti. Upelis buvo labai sraunus. Tai besidairant ėmė ir paslydo gražioji bajoraitė. Nusinešė ją srovė, o kartu ir jos gelbėti išsiruošusį smuikininką. Žmonės ėmė kalbėti, kad jaunoji buvo upės marti. Todėl toji ją ir pasiglemžė. Nuo žodžio marti kilo upelio pavadinimas – Marčiupys. Dar pasakojama, kad įsimylėjėliai pavirto akmeniu, kuris taip ir vadinamas – Marčiupio akmuo. Taip jie ir tūno ten per amžių amžius kartu.